Na ką, sveiki visi. Šiandien yra trečiadienis ir kaip matote, aš su šortukais. Tai reiškia, kad laukia yra labai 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 geras oras. Ir mes su Matu šiandien planuojam važiuoti į miestą. Aš jau jam išlyginau drabužius, išlyginau savo šortukus ir iš tikrųjų nežinau ką daryti. Ar man juos tiesiog dėtis ir važiuoti taip, ar užsilankstyti, nes aš tai juos dažniausiai nešioju užsilankščius. Bet dabar nežinau ir aš noriu iš tikrųjų dėti savo tos kojininius kedus, nors yra labai šilta lauke ir galbūt kvailai su jais atrodysiu, bet man žinokit labai yra gražu tie kojininiai sportbačiukai prie šortukų visokių. Tai o marškinėliai mano yra labai paprasti, aš juos pirkau H&M, čia yra jie lino medžiagos kaip ir. Jie buvo žiauriai pigus iš tikrųjų ir man labai labai jie patinka, tokie labai lengvi. Mes važiuosime į miestą su dviračiais, oras yra nuostabus, šiandien bus iki 24 laipsnių šilumos. Ir dabar einu raginti Matą greičiau, kad jisai apsirengtų, nes jo drabužiai yra išlyginti. Pasiruošim, pasimsim šiek tiek vandens ir važiuosime tiesiog į miestą, nes šiaip pasivaikščioti į miestą, nueisim į kokią parduotuvę, aš apsižiūrėsiu gal kažką tai naujo Matui nupirkt. Tai va, tokie reikalai, važiuojam į miestą ir šiandien beje yra pirma diena. Šiuose metuose, kada aš su šortukais ir trumpom kelnėm kažkur tai važiuosiu ir eisiu iš namų, nes dar šiais metais nebuvau su šortukais išėjusi. Tai susitiksim tada vėliau. Tai va, mes jau pasirašėm ir tie batai atrodo taip. Ir aš nežinau, bet man tai atrodo jie gerai ir aš taip su jais ir taip ir važiuosiu. Ir džins iš tų šortų aš neatsilenksiu, todėl kad užlenkti jie prie šitų batų jau nebegražiai atrodo. Matas atrodo taip, jis irgi eina su savo Zaros koniniais sportbačiais. Pasiėmė pirštinės dviračių, nes jam bet pirštiniai labai nepatogus su dviračiu važiuot. Mes važiuosim su elektroniniais. Pasiėmė savo laikrodį, užsidėsiu. Ir viskas, tai dabar baigiu šnekėti ir susitiksime vėliau. Ką čia nusipirkai? Ne kanoną, bet iškapinį šitą kanoną. Nu tai įsiaiškim. Mes tik dabar grįžom namo. Pažiūrėkit, ką aš nusipirkau. Atsispyriau. Nu tiesą sakant, aš norėjau kažkuriame iš video su man atrodo, negi sakys, kai buvau tokiam aziečių restorane, kad labai noriu panašių puodelių, kai buvo pas juos. Tai ne tokius pačius nusipirkau, bet man atrodo, kad jie buvo beveik tokie patys, tik šitie yra kitokios formos. Jie atrodo štai taip. Ir man jie tikrai žiūri gražus. Vienas padės kainuoja 4,95 ir aš galiu pasakyti, tikrai nėra, kad labai būtų brangu ir čia yra skaitosi kavos padelis. Tai man kavai bus labai gerai. Tikrai? Taip, pasimk. Ir pasimk atsuktuvą tada kaip tik. Ne, ten viskas sandariukė. Tai va, ir antras padelis toks ir jie beje yra ne visiškai identiški, kas man iš tikrųjų labai patinka. Jie šiek tiek skiriasi. Nu žodžiu, atrodo tokie strazdanoti padeliai, tai tikiuosi, kad man užteks jiems čia vietos. Nežinau, ar abiems jaučiu aš vieną kažkurį padelį nukabinsiu, tai aš įsivaizduoju taip, kad šitas stovės pas mane spintelį, o šitie kabės čia, tai vat mano kolekcija. Šitus du podelius taip pat pirkau už tos pačios baldų parduotuvės ir tik tai čia kažkas atsitiko ir aš nelabai suprantu, kas čia atsitiko. Ar jisai tuoj mažiukai, nežinau, ar čia nusitrynė, kas čia atsitiko, tikrai nesuprantu. Bet šiaip buvo mano mėgstamiausi podeliai, tai dabar šitie, dar du tokie buvo labai fain, bet vienas sudužo ir šitie iš Tiki Maxo. Tai va, tokia kolekcija. Dar tik tai va tokio trūksta, nes jisai čia tikrai tilptų, bet šitą jau tikriausiai nesutalpinsiu. Ai beje, aš jau nerodžiu, bet aš kai ką užsisakiau už interneto. Tai žodžiu, nusipirkau štai tokius šiaudelius, čia vienas. Jie yra metaliniai. Čia yra 4 tiesus ir 4 lenkti šiaudeliai.
mes iš tikrųjų naudojam kol kas tik tai tuos lentus. Ir prie viso to rinkinio buvo dar tokie štai du dalykėliai, kad valyti tuos šiaudelius. Prasivalyti, tai va tokį dalyką nusipirkau, kad nenaudotų plastikinių šiaudelių. Žodžiu, mes buvom dar vieno žaislų parduotuvėj. Matas išsirinko šį žaislą, šitokį šautuvą. Tai žodžiu, nuėjom į tą parduotuvę, į Müllerį. Mane? Tai žodžiu, mes šiandien nusprendėm praleistus Matų dieną, važiuodami, Matai, tu uždengi kamerą. Uždengi kamerą su savo pirštu. Jo. Apatit, apatrauk pirštą, prašau. Matai. Patrauk pirštą. Tai va, šiandien nusprendėm su Matu praleisti dieną mieste. Vėl uždengiai? Nein. Ai, matot nešti. O, jie taba. Paspaus, kad būtų susifokusavę manęs. Gerai. Ir patrauk pirštą nuo kameros. Nes aš neatsuksiu tau tada. Tai va, nusprendėme praleisti dieną mieste, galvom, naisim kažką tai apsipirkti. Ir Matas rinko šį monstrą, o aš nieko taip ir nenusipirkau, nes Matas labai norėjo valgyti, aš buvau labai ilkana, kol mes tam suradom, kol Matas surado tai, ko norėjo, tai mes netgi šalkom. Ir tada važiavom iš karto į tą baldų parduotuvę, į kurią iš tikrųjų mes dažnai važiuojam. Ir aš jau jums rodžiu, ką mes nenusipirkom, pavalgėm. O dabar aš turiu išsiaiškinti, kaip čia atsisuka šitas daiktas. Taigi, mano rytas prasideda šiek tiek vėliau, kadangi man šiuo metu yra atostogos. Ir aš keliuosi maždaug apie, nežinau, iš tikrųjų visą laiką būna skirtingai, tai nuo 7 iki 8:30. Kaip prabundu, visą laiką iš karto pasikloju lovą ir tada nueisiu virtuvę, pasiruošiu savo vandens. Aš geriu arba paprastą vandenį, arba vandenį su citrina, bet šiandien citrinos neturiu, todėl gersiu vandenį su apelsinu. Taip pat paruošiu Matui arba kakavos, arba arbatos. Šiandien parašiau jam arbatos. Pasistengiu, kad mano svetainėje būtų šiek tiek šviesiau. Tuomet pasiruošiu savo kavos. Tada mes einame pusryčiauti, bet šiandien mes esame su Matu vieni. Mano draugas dirba ir aš šiandien kažkaip nenoriu pusryčių, todėl parašiau tik tai Matui pusryčius. Mes valgome įvairius pusryčius, bet šiandien Matas pasirinko tiesiog skrudintą sumuštinį duoną su virtais kiaušiniais. Tada einame pusryčiauti. Mano pusryčiai šiandien bus tik kava. Taigi, paprastai maudausi ir ruošiuosi visada po pusryčių. Ir kai nuinu į vonę, visą laiką pirmiausia valau dantis. Tada susiruošiu priemonės, jeigu plaunuosi galvą, naudoju šį natūralų šampūną. Naudoju skutimosi putas, peiliuką ir tiesiog dušo želė. Kai įsimaudau, tiesiog nusidžiovinu plaukus su rankšluosčiu ir įsitepu plaukų galiukus su aliejumi. Tada pasipurškiu su tokiu specialiu purškikliu, kuris mano plaukus padaro ne tokius išsipūtusius ir tiesiog suteikia blizgesio. Įsitepu kūnas su kūno losjonu. Tada tepuosi, kaip ir visada, veidą su veido serumu ir iš tos pačios linijos naudoju vėliau veido kremą. Atsiprašau, kad mano telefonas ant manęs nefokusuoja. Tiesiog taip gavosi, sufokusavo visus serumus, bet veido dieną nesufokusavo, tai tikiuosi, kad neatsiras dėl to kažkokių tai problemų. Tiesiog neturiu šiuo metu kažkokios tai geros kameros, kurią galėčiau filmuoti. Tai va, naudoju štai šį rutulinį dezodorantą nuo prakaito. Ir štai ir viskas.
Žodžiu, aš jau pasirašiau ir štai kaip aš būsiu šiandien apsirengus, tai yra vėl tie patys džinsiniai šortai, kuriuos dėvėjau vakar. Esu su savo konversiukais baltais, kurie man iš tikrųjų jų spalva šiek tiek nuo skalbimo nusiplauna, nesuprantu kodėl. Esu su štai šitais marškinėliais ir labai paprastai savo sūnui paruošiau štai tokį outfituką, tai yra tiesiog balti marškinėliai ir tokie šortukai ir jisai eis su savo Zaros sportbačiais ir marškinėliai jau susiglamžinus, aš jos neseniai išlyginau. Tai va, šiandien mes važiuosime vėl į miestą, nes vakar buvome mieste ir kai ką pirkome matai, o šiandien tikriausiai man pavyks apsižiūrėti ir kažką nusipirti savo. Žiūrėsim gal kažką papilmuos, nors iš tikrųjų vėjoju, aš mieste nelabai mėgstu filmuoti, nes ten pastoja daug žmonių. Ir visokios žaidimų aikštelėse yra draudžiama filmuoti, prekybos centruose yra draudžiama filmuoti, nes nieks nenori būti parodytas viešai ar paviešintas, tai aš mieste kažkaip labai daug ir nefilmuoju, nebent būnu kur nors toliau ir tiesiog, kad nepagauti žmonių veidų. Tai va toks update'as, tikiuosi, kad jums patiks šis video, būtinai prenumeruokite mano kanalą ir padėkite man surinkti tą 1000 prenumeratorių, galbūt ir daugiau. Komentuokite būtinai po mano video ar tiesiog rašykite man, galite rašyti man Instagramą, savo Instagramą numesiu čia kur nors. Ir sekite mane Instagram'e, jeigu norite apie mane sužinoti daugiau dalykų. Ir užduokite man klausimų, labai lauksiu. Ir viskas, taigi iki ir susitiksime kitame mano video.